Prieš atsikėlus vyras dar miega, mano dukterys, ir dabar aš atsikėliau dėl to, kad man reikia pirkti pieną. Tai aš dabar einu į lauką, kur lyja. Matosi, va, su skėčiu močiutė eina, lyja laukia, bet vis tiek eisiu pieno. Eilė, yra eilė. Tai dar galima palaukti namie, pažiūrėti pro langą. Štai jau truputį liūdnesni, nes mažesnė kompanija liko, vyresnioji duktė išvažiavo į Vilnių, nes prasidės studijos nuo rytojaus, o va jaunesnė dar savaitę nebus studijų, tai dar liko. Tai mūsų truputį mažėjo, tai šurmulys mažesnis, bet vis tiek dar linksma. Vis gerai yra turėti svečių. Visas rugpjūtis lietingas ir šaltas oras. O mes tikimės tokio, kaip rytoj bus geresnis oras. Bet norisi dar to šilumos, dar tų karščių, dar ežerų, trumpų rankovių, o ne į bliuzonus ar paskui žiemines striukes. Norisi vasaros pratęsimo. Tai dar bus bobų vasara, gal bus šilta, bet jau kol kas rugpjūtis nedžiugino. Labai gaila, bet dar tikimės, kad pakeliausim kur nors, gal su tėvais, gal vieni nuvažiuosim, būtent rugsėjo mėnesį. Atsimsim siuntą. 9, 16, 9, 15. Taip ir galvau, kad čia didelis siuntinys, aš jo nepanešiu. Duosiu vyrui nešti, operatoriui. Dar nusprendėme pasivaikščioti po šitą kvartalą su Kiviu, o mergaitę palikom vieną namuose, o bus viena, nu, kažkiek laiko, o mes keliaujam toliau. Vaikštome po kvartalą Putinų mikrorajone. Čia labai daug gražių gėlynų prisifotografavau. Šiandien yra labai geras oras, 18 laipsnių, kaip rugsėjo 1, tai neblogai. Šiandien taip yra rugsėjo 1 šventė vaikams ir tėvams ir mokytojams. Prieš tai buvo šalčiau, o kitomis savaitės dienomis bus šalčiau. Dabar aš noriu papasakoti apie savo dieną, nors jinai nieko ypatingo nebuvo joje, bet tik tai, kad jūs norite rutinos, o aš kodėl jos nefilmuoju, dabar ir papasakosiu. Pirmiausia, aš atsikėliau ir ilgai lipau iš lovos, tai yra miego man užteko, aš tikrai įsimiegojau, net per daug, galima sakyti, persimiegojau, bet aš labai sunkiai ropščiuosi iš lovos ir pusę dienos praleidau su naktiniais. Nu, ten naktiniai, kambariniai, bet neapsirengus, nu, va, tokiais drabužiais. Tai indus įsiploviau taip, su mama kalbėjau taip. Paskui atsikėlė šeimyną, jie iš vis vakar nuėjo miegoti po 4, o užmigo neaišku kada. Tiksliau gal anksčiau nuėjo miegoti, bet dar nemiegojo 4 valandą, aš pažiūrėjau laikrodį, todėl kad ir aš nemiegojau, bet aš buvau dieną kaip nusnaudžiau, žinokit, tai ir išmiegojau 8 valandas nuo 3 dienos iki nakties, bet aš užmigau ir nakčiai turbūt anksčiau negu jie. Tai va, vyras ir jo duktė viena, nes dabar gal tik galvojat, kas tai jie, nes tik įsijungia dabar mano kanalą. Tai va, tai viską dariau su pižama, ar naktiniais, kaip čia pavadinsiu, naktiniais, tai nepasidažius, nesusišukavus, tai žinokit, taip ir nefilmavau. O dabar, va, tik dabar pasidažiau, o jau 4 vakaro, tai va, tiek dienos ir praėjo, 4:30, man atrodo, jau vakaro. O aš dabar tik tai susišukavau ir iš vis gali dabar tik tai svečiai ateiti, kokie žmonės užeit, nes ryte labai ilgai, žinot, kai nereikia į darbą, tai ilgai iš lovos tempiesi ir toks gaunasi tokia diena, patrumpėjus labiau į vakarą. Diena labiau vyksta vakare, gyvenimas vyksta vakare. Tai va taip. Dar yra viena mergaitė pas mus, tik jinai serga, tai mes dabar ruošiamės eiti su Kiviu ir eisim tik tai be jos, tai būsim dviese ir Kivis.
Ir kinis labai šlubuoja, gaila labai jo. Gal paeis, nežinom. Tai va, eisim pasivaikščiot ir gal nueisim toli. Prisegsiu kivį dabar. Va. Ir mes einam į laiptinę palaukti, nes vyras turi čia įstalbinti. Tai graži diena, o mes nepažiūrim į dangų, į debesis. Kokie gražus debesis šiandien. Turim labai keistą Alytuje bažnyčią, kuri yra padaryta iš darželio. Kol kas jinai nepastatyta, tik tai sutvarkytas darželis ir pritaikytas bažnyčios mišioms ir kitiems dalykams. Štai jis kaip atrodo, iš kryžiaus matosi, kad tai bažnyčia, bet kiti gali ir nesuprasti. Bet ant langų stiklai taip jau išduoda tikrai, kad bažnyčia. Tai va čia ir klebonas gyvena, ir pamaldos vyksta. Buvom kelis kartus, bet nedaug. Tai va, tai nepatinka mums šita bažnyčia ir šitas klebonas. Aš dabar esu prie eškėčio. Eškėtis yra įdomus tuo, kad jisai visą vasarą žydi ir rudenį, kaip matot, ir jau tuo pačiu metu ir uogas turi. Tai reiškia, kad uogas subręsta, sunoksta vienos pirmiau, kitos vėliau, trečios visai vėlai. Ir iš jo galima virti uogienę. Mano vyras virė būtent nuo šito krūmo uogienę, tik tai nereikėjo dėti cukraus, nes buvo taip saldo. O cukraus dėti tik tai nebent nori laikyti per žiemą, bet kaip paragavimui, tai išvirti uogienę, bet cukraus geriau. Esame prie akmenų sienos ir mūsų maršrutas, kaip ir anksčiau dažniausias, yra Panemunė. Medelynas, Putinai Panemunė medelynas, jaunimo parkas, namai. Tai čia tas maršrutas, kur dažniausiai eidavom. Tai jums spėjau daugiau, kai jums bus įdomu čia žiūrėti, tai manau reikės nusifilmuoti ant akmens. To žinot akmens, pamatysit toliau sekančiam vaizdo įraše. Nuo kalno po tiltų atsiveria štai tokios platybės. Čia Kivis susitiko savo draugą Rikį nuo vaikystės. Draugas, nes čia visai įdomu ir susitikdavo. Ir dabar mes pažįstame. Draugauja. Gražiai žaidžia. Arba nežaidžia, vienas kitą dėmesį nekreipia. Arba žymėjimas teritorijų prasideda. Kuris daugiau pažymės, bet Rikis eina namo, jam neįdomu. Štai koks gražus šuniukas. O dabar parodysim Moliūgą. Moliūgą norit pažiūrėti? Moliūgo. Norit. Štai ten Moliūgas. Aš pati nežinau kur. Štai matot, va. Ten Moliūgas. Koks didelis. Štai. Labai didelis ir bus karieta pelenė gera. Nuostabi diena, saulė šviečia, norėjau sakyti, kad nėra žmonių, bet žmonių yra. Jau ateina. Tai va tik taip vaikšto man per karštą taip apsirengus. Vyras laimėjo, jis trumpom rankovėm. Einam. Mes su Kiviu esame ant stebuklingo akmens. Jei patiko mano vlogas, spauskite patiktuką, prenumeruokite mano kanalą ir galite paremti mane Com3B.com platformoje. Štai dabar norėjau parodyti, kas yra už tvoros. Už tvoros yra dirva, kaip matot, bet čia dirva tai nieko nesako. Čia būna visus metus, auga medelių daigai ir dabar jau daigai visi iškasti, jau paaugę ir persodinti kitur, o čia buvo dirva paruošta jau kitiems metams, naujiems medelių sėkloms. Čia sėja jūs, iš sėklų auginu. Tai va tokia ir tokelės. Mes esam degalinės lauko kavinėje, Orleano degaliniai. Ir čia jau antrą ar trečią kartą išėjęs perkam alijošių gėrimą. Ir pasėdėm šitą lauko kavinėje.
Ir tada jau einam toliau, tai čia mūsų kaip ir daugiau nei pusiaukelis. Ir dar liko pareiti namo, jau mes ratą apsukom, liko kita pusė. Tai jau greitai būsim namie, o esame nuėję kol kas tik tai 4 km, tai labai mažai. Ką tik grįžom iš pasivaikščiojimo ir nuėjom apie 8 km, taigi dabar yra kiviuko diena vadinama, nes vaikščiojom daugiau ilgiau nei 2 valandas. Ir aš iš parduotuvės. Jaman. Graži raudono rūkštyčių plokštė. Rožyčių. Ačiū. Apipirko vyras visai savaitėj. Kiaušiniai, oi nesako, alijošų limonadas, sviestas, grietinė, jogurtas, ar ne? Grietinė. Jogurtas. Dažai plaukams, man jau dažyti reikia. Kas čia, nealkoholinis alutis? Trys bananai, majonezas, baltieji ryžiai, riešutai skrudinti, ar ne? Viskas. Šiandien ruošiamės eiti į gėlių turgų, nes reikia nupirkti dirbtinių gėlių kapams. Kaip žinot, mes labai dažnai darom kapinių turizmą. Čia net visi juokiasi iš to, bet ir man juokinga. Tai va, tai darysim kapinių turizmą, tačiau vyras vienas darys, nes jo mamos gimtadienis yra 7 diena rugsėjo, tai jis nori būtent 7 rugsėjo nuvažiuoti, sutvarkyti jos kapą. Tai va, tai dabar eisim į gėlių turgų. O dar mes šiandien gavom iš mano tėvų arbūzą. Ateikit, parodysiu. O kur arbūzas? Tai jau pusę suvalgėm. Tokį arbūziuką gavom. Labai skanus, saldus, viskas kaip ir iš parduotuvės, toks pats skonis. Tai va tokios naujienos dabar ir mes ruošiamės išeiti. Tai dabar nesitraukdysime ir ruošiamės iš tikrųjų. O kivis žino, supranta, kad ir geis ir jisai džiaugiasi. Grįžom iš turgalus, dabar dar į pakeliui namo, bet aš eisim dar į parką pasivaikščioti. Štai turgui nupirkom tokių gėlių dirbtinių. Čia yra mamai. Ir tokių pačių, tik tai baltų, yra pusseseriai. Tai pusseseriai, kuri prieš porą metų mirė, prieš 3 gal jau, 3 metus. Tai dabar važiuos vyras 7 dieną į kapus ir įsmeigs šitas gėlytes, tvarkys kapų paviršių. Ir va taip. Čia yra darbo laikas ir galite juo ateiti pas mane. Mano grožio studija. Studija, ne salonas, ne studija mano grožio. Užeikit. Iš jūsų truputį gavau pinigėlių. Kaip matot, visada remiu gyvūnų prieglaudas. Ir štai esu keturkojo viltį ir paremiu vienkartinę paramą. Aš paremiu, kaip matot, 15 eurų. Aišku, prisideda čia mokesčiai, kaip matot. Ir štai ir vienkartinė parama sumokėta. Ir jūsų klausiau, ar maistą geriau vežti, ar pinigėliais, tai sakėt pinigėliais. Ir aš taip pat nusprendžiau, ir štai kaip matot, tada start nesumokėta, spaudžia su apmokėti, apduroja, ir štai žalias atsirado ir viskas pervesti pinigėliai. Ačiū Jums. Ir baigėsi vlogas, jeigu patiko, spauskit patiktuką, prenumeruokite mano kanalą ir galite mane paremti Contribee.com platformoje.